Labas vakaras, mėlyjei BetSafe Lietuvos krepšinio lygos žiūrovai. Denisui Lukašovui adresato nepasiekė. Jimmy Bernas atšokęs metą du taškai. Šiose rungtynėse Vilniaus ekipa tritaškio dar nėra pataikiusi, o čia Arnas Butkevičius nuo vienos pokrantės iki kitos. Kevičius buvo labai arti perimto kamuolio. Sinica atšokęs atakuoja, sudėtingas metimas, tačiau pataiko Justas Sinica ir su tuo turi susidoroti prieniškį, jeigu nori pagalvoti apie ramesnę ataką. Linkevičius iš toli. Benas Medžinas, jo metimas iš toli, Australas pataiko, 25. Vilniečiai net neleidžia išsimesti iš užgalinės linijos kamulio. Dar vienas blokas, Martinas Ekodas antrąjį bloką įsirašo ir Giedraitis iš viršaus. Vėlgi yra stabdomas šį kartą ir perdamas jam nebuvo pasiekmingiausias. Tomas Dimšo arčiau krepšio ir čia. Ohohohohoho. Tokia yra situacija. Kasdienybė nėra niuri Prienuose, o čia Arnas Butkevičius. O Butkevičius perima kamuolį, tokį mes jį buvo įpratę matyti Klaipėdos Neptūne ir čia. Rezultatyviausiai rungtyniavo Benas Medžinas jau pirmajame kėlinyje. Pataikęs keturis tolimus metimus, čia Artūras Jomantas, perimtas kamuolys. Kamuolį išsaugo Vytauto komandai Miniotas iš toli, Tomas Dimša, 14-asis jo taškas. Labai trūksta Eigirdo Žukausko, o čia iš toli meta ir pataiko Mindaugas Girdžiūnas. Dar vienas metimas iš toli ir Girdžiūnas realizuoja tritaškį. Vaiko ant sulenktų kojų esantį Regimantą Miniotą. Dar sykį atakuoja iš toli ir pataiko trečiąjį tritaškį trečiajame kėlinyje. Jomantas nori prisijungti prie tritaškų vakarėlio. Lietuvos rytas nori pagerinti ir Lietuvos krepšinio lygos rekordą. Ehodas prieš jį Regimantas Miniotas žinoma bandys žaisti jaunasis Lietuvos ryto komandos. Aukšta ūgis, prieš taip tritaškius pataikiusi Lietuvos ryto komanda, šiame kelnyje jokių nebuvo. Taisyti situaciją šiame mače, Giedraitis, trys taškai, viskas aišku ir paprasta. Lukašovo du taškai, paprasčiausiai dėl šios priežasties ir neatvyko. Į Vilnių, Benas Medžinas, jis pelno Akijonio taiklaus metimo. Giedraitis, dėjimas iš viršaus, 110-56. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.